Lietuva jau mėnesį gyvena sugriežtinto karantino sąlygomis. Nedirba maitinimo įstaigos, ne maisto prekių parduotuvės, grožio salonai, ribojamas žmonių judėjimas. Kalbinti gyventojai sako pasilgę, kas šeimos narių, kas kelionių. Tačiau net ir mažėjant koronaviruso atveju tikina, kad karantino švelninti nereikėtų. Nu, dar nereikia. Dar jisai tęsiasi. Buvo užsienis, ten daug rimčiau, net komendanto valandos yra ir mažesnis skaičius pagal statistiką. Taip kad viskas tvarkoja. Griežtinti reikia dar. Manau, kad dar tikrai per anksti. Dar tikrai reikėtų pasisaugoti žmonėms ir kad tų atvejų nedaugėtų ir mirčių nedaugėtų. Praėjusią parą Lietuvoje nustatyti 476 nauji COVID-19 atvejai. Mirė 21 žmogus. Mažesnis atvejų skaičius paskutinį kartą buvo fiksuotas tik spalio pabaigoje. Nors situacija gerėja, atlaisvinti karantino nebus skubama. Dinamika daugeliu požiūriu, iš esmės, pagal visus parametrus, kuriuos sekame, yra palanki, bet tai nereiškia, kad mes jau turime pagrindo atsipalaiduoti, tai tiesiog reiškia, kad mes esame teisingame kelyje. Anot sveikatos apsaugos ministro, karantino priemonių atpalaidavimui įtakos turės testavimo antigenų testais ir vakcinavimo apimtys. Lietuva negali amžinai gyventi su tomis griežtomis karantino priemonėmis, reiškia, bet ir visos šalys, kurios staigiai priemonės nuėmė, bet nenaudoja kitų priemonių, visos sugrįžo į situaciją, kad dar griežtesnius karantinus, į komendanto valandas ir panašiai. Tai mes šitos dalykus atpalaidavimo priemonių derinsim su būtent testavimo algoritmais. Schemas, kaip sakant, turime, dėja neturime tų pačių testų, na, bet jau kažkokia tai šviesa tunelio gale, jinai jau matosi. Labai svarbu, na, kuo greičiau pereiti prie taškinių ribojimo priemonių. Ir pirmiausiai galvoti ir žiūrėti, kaip galima atlaisvinti, sakysim, tam tikrus verslus, kurie galėtų užtikrinti būtinas saugumo priemonės. Tame tarpe, sakysim, ugdymo įstaigas, vėlgi užtikrinant būtinas saugumo priemonės ir taip toliau. Tam reikia kuo greičiau, be kita ko, diegti ir prevencinio testavimo priemonės, o ne vien tik tai medikalizuotą požiūrį, ne vien tik tai testavimą diagnostikos tikslais konkrečiam žmogui ir draudimo priemonės. Anot sveikatos apsaugos ministerijos, verslas, organizacijos ir įstaigos veiklos atsigavimo gali tikėtis kovo mėnesį. Pavyzdžiui, Airijoje prieš kalėdas sušvelninus karantiną naujų COVID-19 atvejų skaičius padidėjo keliasdešimt kartų. Dabar šalyje galioja griežčiausias karantino lygis. Nedirba mokyklos, parduotuvės, maitinimo įstaigos, ribojimas, judėjimas tarp grafysčių, nuo namų nutolti galima nedaugiau kaip 5 kilometrus. Jau prieš šventes buvo matoma, kad vien tas parduotuvių atidarymas, aišku, turbūt prisidėjo ir tai, kad ta UK, reiškia, atmaina viruso paplito čia Airijoje, kuri yra daug labiau užkrečiama, bet matyti ir tas parduotuvių sezono atidarymas, kai visi skubėjo apsipirkti, dovanas pirkti ir taip toliau, kavinės dirbo pilno apkrovimu. Tai iš tikrųjų tas labai greitai davė neigiamą rezultatą. Dėl karantino pažeidimų Lietuvoje šį savaitgalį buvo nubausti 463 žmonės. Daugiau nei 100 nubausti dėl judėjimo ribojimų pažeidimų. Iš viso apgręžta apie 1200 vairuotojų, kurie be svarios priežasties bandė patekti ne į savo gyvenamąją savivaldybę. Reporteriai Enrika Gecaitė ir Šarūnas Dvareckas, Vilnius.